interneto kabelio už visus. Kur nepasiekia laidas, pasieks belaidis Baltikum internetas. Biure ar namuose, užmestyje ar dar toliau. Baltikum belaidis internetas. Neribotas ir stabilus. Tavo gyvenvietėje. Antradienio birželio antros dienos laidoje. Meironiškių bendruomenė džiaugiasi nauja sporto ir pramogų aikštele. Didžiausia pažanga per metus pasiekusiems ryto pagrindinės mokyklos pedagogams ir moksleiviams išdalinti sėkmės raktai. Savaitės nusikaltimų ir nelaimingų įvykių apžvalga. Krakių seniūnijos Meironiškių kaimo bendruomenė susirinko į nuotaikingą sporto ir pramogų aikštelės atidarymą, kurio metu gausų šio kaimo jaunuolių būrys varžėsi krepšinio 3-3 rungtynėse, o mažieji smagiai suposi ir krykštavo ant batuto. Šiandieną pas mus kaime džiaugsminga diena, pavadinome šį susibūrimą, nes atidarėme krepšinio aikštelę, kuriai parašėme projektą vietos veiklos grupės iš lyderio programos. Ir labai labai džiaugiamės. Visi vaikai laimingi, aikštelėje knipžda vaikučiai, renkas ir suaugę žmonės žaidžia. Tikrai, tikrai investicija buvo puiki, pasiteisina su kaupo. Projekto vertė yra 106 tūkstančiai, įsirinkėme krepšinio aikštelę, supynės, vaikam nusileidimo kalneliai, susitvarkėm aplinką, įsigenėjome parkelį ir dabar dar svajojame toliau tęsti tvarkymo parko. Nes dar čia reikia ir takelius įsirengti, gal dar ir treniruoklių, jau čia iš kokio nors kito projekto sugalvosime ir pasidarysime ateityje. Kiek yra jaunimo kaime, ar labai svarbu? Jaunimo pas mus yra virš 50 iki 18 metų vaikų ir mokyklėlė pas mus pradinė yra dar ir į krakės vaikai važiuoja. Tai projekto net nėra abejonių, kad jis mums yra neprasmingas, yra labai labai prasmingas ir labai reikalingas. Tai reikalingas buvo toksai ištynas jaunim? Aišku, reikalingas buvo ir mažiukai ateinam, su dideli ir suaugę ateina, reikalingas. Yra kur dabar susėjit, nebereikia kitur, kur pakampiais, būna čia. Ar būna kokios sporto šventės ar dar ne? Nu, čia jau atidarymas bus pirmas, tikimės, kad bus. Tai va, taip tai reikalinga buvo šventė. Tai bus ir švenčių, bus ir varžybų tada, kai bus atidarymas, kai vis daugiau žinos, kad yra, gal bus kitaip tada. Buvo prieš tai šiaip pafeisti, bet buvo labai prasta, asfaltas tiesiog paprastas ir galima labai buvo susižeisti, o dabar tai labai gerai, kad šitą aikštelę pastatė. Jaunimo iš viso pas mus kaime yra nedaug, tai vos ne visas kaimas, viso kaimo jaunimas nori žaisti ir prisijungia. Aš prie šitų varžybų atvažiuoja ir iš kitų kaimų, bei net miesto atvažiavę, iš Kėdainių yra. Krepšinį tik žaidžia, ar galima kažką ir kitą? Šiaip krepšinį, bet futbolą dabar organizuosim, kad pastatytų vartus, kad bendruomenė gal parems kažkiek, gal patys prisidėsim. Ir bus ir futbolo, ir krepšinio, kaip ir maniežas. Jau ką, būsit aktyvesni? Nu jo, gal kokias rajono varžybas, gal nuvažiuosim, sudalyvausim. Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius minėjo, kad vietos veiklos grupės projektai kiekviename kaime subūrė aktyviausius bendruomenės narius, kurie rūpinasi ne tik jaunimo pramogomis, bet ir planuoja būsimuosius verslus ir veiklas. Dar kartą įrodo Meironiškio pavyzdys, kad mūsų bendruomenės tikrai moka pasirinkti tokius objektus, kokių reikia labiausiai vietos gyventojams. Tai pagal dabar vaikų skaičių, kiek aš čia matau, ir kad tėvelių dar atėjo nemažai, tai tikrai aš suprantu, kad šita krepšinio aikštelė, tokia, sakysim, ar ta sportinė, sakysim, erdvė, tikrai Meironiškiam buvo reikalinga. To nebūtų, tai čia ir tų vaikų nebūtų tiek. Tai tikrai džiugu, graži labai vieta ir aš tikiu, kad tie mūsų kaimo Meironiškio vaikai, jie tikrai nuoširdžiai ir prižiūrės ir džiaugsis ir naudosis šitą aikštelę. O dar kartą tikrai noriu pakartot, kad Kėdainių rajono bendruomenės tikrai įrodė, kad jos sugeba panaudoti europinius pinigus, sugeba labai
ūkiškai ir tikslingai juos panaudot ir visas išsklaidė abejonės, kurios anksčiau buvo, kad vis dėlto mūsų kaimo bendruomenės nesugebės tų pinigų įsisavinti arba juos įsisavins neefektyviai. Tai vienas iš paskutiniųjų turbūt jau yra, reiškia, objektų Kėdainių rajone ir rodo visiškai priešingai. Tai tikrai džiugu, artėja, aišku, antras etapas, jisai bus finansavimo kaimo bendruomenių, jisai bus truputį kitoks, jisai bus daugiau nukreiptas į verslo, į darbo vietų kūrimą, į verslumą. Tai vėl nauji iššūkiai ir aš visiškai dabar drąsiai jau galiu pasakyti, kad tikrai mūsų bendruomenės susidoros ir su tais iššūkiais, kurie laukia dabar antram etape. Ryto pagrindinės mokyklos bendruomenė mokslo metus užbaigė pagerbdama daugiausia triūso įdėjusius ir didžiausią pažangą pasiekusius mokytojus ir moksleivius. Mokyklos direktorius Albinas Stankevičius džiaugiasi, kad veiklos ir laimėjimų vaikai gali siekti tiek mokslo, tiek meno bei sporto srityse. Tačiau juos pastebėti ir pagirti tikrai svarbu, nes tai skatina aktyvesnį ir draugiškesnį bendravimą, norą parodyti geriausią, ką jie sugeba. Kai mes netekome vidurinės mokyklos statuso, baigėsi ir mūsų 12-oko abiturientų nuotraukų galerija ir tada kilo mintis pradėti kitą galeriją, tai būtent gabių mokinių ir jų mokytojų galeriją. Taip, pernai pirmą kartą įvyko šventės sėkmės raktas. Panašių šventės vyksta ir kai kuriuose kitose mokyklose mes jį pavadinome sėkmės raktu, nes galvojame, kad mokykla ir tėvai kartu su tėvais turi padėti vaikui rasti tą sėkmės raktą, kuris jam atvertų duris į orų gyvenimą. O mokiniai dalyvauja pačiuose įvairiausiose konkursuose, viktorinose, varžybose, olimpiadose, pradedant nuo pirmokų ir baigiant mūsų vyriausiais šiuo metu dešimtokais. Ir rajono lygmenį, ir apskrities, ir Lietuvos lygmenį, ir net užsienio įvairiose projektuose ir konkursuose. Tokių mokinių turime tikrai daug, šiemet jų yra beveik 160. Nuo pirmokų iki dešimtokų. Mes jais labai džiaugiamės. Mokiniai yra apdovanojami padėkomis ir simboliniais sėkmės raktais, o mokytojams įteikėme padėkas ir gėles. Tokių mokytojų turime šiemet 50. Būtina pastebėti kiekvieno vaiko net ir nedidelę pažangą. Tegul jisai šiemet gal ir nepakliuvo į šitą šventę, bet jis turės stimulą, turės motivaciją dalyvauti kitais metais ir parodyti, ką jisai sugeba. O mokytojai visada padeda. Tai šitoje mokykloje mokausi jau trečius metus. Ir šiais metais sudalyvavau matematikos rajoninėje olimpiadoje, biologijos rajoninėje olimpiadoje, dalyvavau istorijos viktorinoje ir mūsų komanda užėmė pirmą vietą. Mokiniai yra labai aktyvus, visi dalyvauja bendroje mokyklos veikloje, padeda organizuoti renginius, užima prizinės vietas ne tik mieste, bet ir respublikiniuose konkursuose. Tai skiriamas didelis dėmesys mokslo ir menui. Mokausi jau 6 metus, man geriausiai sekasi matematika, patinka informacinės technologijos, laukiu, kada prasidės fizika, chemija. O kas labiausiai sudomina, ar mokytojas, kaip aiškina, moko, ar kažkur pats savarankiškai medžiagos ieškai? Ne, man šiaip tas mokslas patinka, man pamokoju šiaip išmoksti maždaug, ką reikia. Matematikai tai rašuosi papildomai, nes aš dalyvauju olimpiadose įvairiose, į respublikinės važiuoju. Tai buvau čia 5 klasėje paėmęs pirmą vietą respublikiniai, o dabar tai 14. Dar informacinių technologijų olimpiadoje. Konkurse Bebras irgi taip sumaišytas informacinių technologijų ir matematikos. Dirbu nuo mokyklos pastatymo, nuo pirmos dienos. Galima sakyti, kad stačiau tą mokyklą irgi. Vaikai visada yra geri.
vaikai keičiasi su amžium, su tais visais technikos pasiekimais, modernėja. Labai malonu diskutuoti su vaikais, jie labai protingi, aš mokau tuos aštuntokus, mes diskutuojam ir aš labai džiaugiuosi, kad jie randa savo gyvenime ir vietos, ir laiko knygai. Mes kaip lituanistės kiekvienais metais lietuvių kalbos savaitę organizuojam. Tai ir poezija, ir kūrybiniai darbai, ir viktorinos, ir žaidimai gramatiniai. Turime daug, daug užsiėmimų. Labas vakaras. Gegužės 29 dieną apie 13:30 Kėdainių mieste namuose Šėtos gatvėje neblaivus 47 metų vyriškis, nustatytas 1,57 promilių girtumas, stumdė kartu gyvenančią 26 metų sugyventinės dukrą, gyvenančią tuo pačiu adresu, sudavė jai kumščiu vieną smūgį į galvos ir nugaros rytį. Vyras sulaikytas ir uždarytas į policijos komisariato areštinę. Gegužės 29 dieną, apie 21:28 kelio Ristava Kėdainiai Cinkiškiai, 16 kilometre, Josvainių seniūnijoje, 49 metų vyriškis, kurio gyvenamoji vieta nedeklaruota, už neteisėtą veikimą, kad nebūtų patrauktas administracinė atsakomybėn, už automobilio man vairavimą, esant apsvaigus nuo alkoholio, nes jam buvo nustatytas 2,18 promilių girtumas, tiesiogiai Kėdainių patruliams pasiūlė 300 eurų kyšį, kurį pažadėjo duoti vėliau atvežant pinigus į Josvainių miestelį. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Vyras sulaikytas ir uždarytas į policijos komisariato areštinę. Gegužės 29 dieną apie 19:08 Kėdainiuose namuose neblaivus 38 metų vyras, nustatytas 2,9 promilių girtumas, sumušė suduodamas smūgius į vairias kūno vietas savo 43 metų sugyventinę, nustatytas 2,23 promilių girtumas. Gyvenančiai tuo pačiu adresu ir jos seseriai dvyniai, nustatytas 2,91 promilių girtumas, neturinčiai nuolatinės gyvenamos vietos. Būtė aiškinantis įvykio aplinkybės su pranešėjomis, buvęs minėtas vyras trukdė darbui, stumdėsi, varė iš būto grasino susidorojimu, vartojo necenzūrinius žodžius. Paprašius vyriškį nutraukti neteisėtus veiksmus, jis į perspėjimus nereagavo. Pradėjo stumdyti pareigūnus, sulaikant vyrais aktyviais veiksmais vengė sulaikymo, priešinosi, sulaikymo metu bandė suduoti smūgius kitam patruliui. Prieš vyriškį buvo panaudoti koviniai imtinių veiksmai ir jis sulaikytas ir uždarytas į policijos komisariato areštinę. Gegužės 31 dieną apie 14:10 gautas pranešimas iš bendrojo pagalbos centro apie tai, kad Kėdainių rajone kelyje Mantviloniai Plaktiniai Paliepė 4 kilometre yra nuo kelio nuvažiavęs vyriškis su motoroleriu ir susižalojęs. Pirminiais duomenys nustatyta, kad Kėdainių rajono Josvainių seniūnijoje 37 metų Kėdainių rajono gyventojas, neturėdamas teisės vairuoti vairuodamas motorolerį, kuris yra išregistruotas, nedraustas, netlikta valstybinė techninė apžiūra, būdamas be šalmo, nepasirinko saugaus greičio, nesuvaldė motorolerio, nuvažiavo nuo kelio ir apsivertė ir susižalojo bei buvo apgadinta transporto priemonė. Vyras dėl galvos traumos nesąmoningos būklės buvo skubiai išvežtas į Kauno klinikas. Po mediko apžiūros vyras dėl galvos traumos paguldytas į Kauno klinikų neuroreanimacijos skyrių. Sveikatos būklė sunki. Visus asmenys, ką nors žinančius apie minėtus įvykius, prašome skambinti telefonu 112, pasitikėjimo telefonu 8-37-30-30-50. Taivane, Taipei mieste, gegužės 16-23 dienomis, vyko pasaulio bokso čempionatas jaunių ir jaunimo amžiaus grupių merginų tarpe. Čempionate dalyvavo virš 400 dalyvių iš viso pasaulio kontinentų. AIBA prezidento olimpinio komiteto nario Činkuo Vu kvietimu šiame čempionate teisėjavo tarptautinės kategorijos teisėjas Kėdainių bokso federacijos prezidentas Vilmantas Bobinas. Už nepriekaištingą teisėjavimą kėdainietį asmeniškai apdovanojo AIBA prezidentas sertifikatu, kuris suteikė galimybę Vilmantui teisėjauti panašaus masto varžybose ketverius metus. Kitas kėdainietis Gintaras Šniukšta, gegužės 16-24 dienomis Lvove sėkmingai teisėjavo Europos jaunių bokso čempionate. Gaila, bet Lietuvos bokso jaunių rinktinė medalių neiškovojo. Šie kėdainiečiai tarptautinės kategorijos teisėjai jau ne vienintelius metus garsina Lietuvą ir Kėdainių kraštą tarptautinėse varžybose. Antradienio Kėdainių mūgės laikraščio numeryje skaitykite, kokie sprendimai buvo priimti ketvirtajame savivaldybės tarybos posėdyje.
Be to, buvo pagaliau suformuotos visos rajono valdymo struktūros. Taip pat skaitykite, kodėl ir kokioms darbo kodekso nuostatoms priešinasi profsąjungos. Šalia kėdainiečių džiaugsmas namų sąlygomis ant palangės jau užaugino didelį ananasą. Šio šeimos namuose auga ir dar daugiau išskirtinių augalų – bananmedis, kavamedis. Taip pat laikraštyje skaitykite apie įkurtuvių nuotaikas iš karto keliose kaimuose – Meironiškiuose ir Langakiuose. Kas naujo kaimo gyventojų patogumui čia įrengta. Paskutiniajame laikraščio puslapyje skaitykite apie mūsų krašto kaimo muzikantus. Sužinosite, kokią didelę svajonę turi Labūnavos kaimo kapela Barupė. Akcinė bendrovė Lifosa kviečia visus į atvirų turų dieną. Ekskursijos į bendrovę ir gipso kalnus vyks birželio 3 ir 4 dienomis, trečiadienį, ketvirtadienį, 14 ir 18 valandomis. Autobusai lauks aikštelėje prie Giraitės prekyvietės. Būtina registruotis iš anksto. Išsamesnė informacija ir dalyvių registracija telefonu arba elektroniniu paštu. Birželio 6 dieną, šeštadienį 14 valandą, Kėdainių krašto muziejaus Vinco Svirskio kryžių salėje, Didžioji gatvė 19, įvyks Andrėjaus Francesko knygos Milošas biografija, šiais metais išleisto lietuviškojo vertimo pristatymas. Renginys nemokamas, kviečiame dalyvauti. Birželio 6-17 valandą daugiakultūrėme centre Zbignevo Polito fotografijų parodos Lenkijos peizažas atidarymas, literatų susitikimas. Organizatorius Lenkų institutas Vilniuje. Maloniai kviečiame dalyvauti. Birželio 6 dieną Kėdainių rajone svečiuosis Lenkų kultūros festivalis NAT ISI. Nuo 8.30 iki 9.00 jaunimo pučiamųjų orkestrų pasirodymai prie Dotnuvos bažnyčios. Nuo 10.30 iki 11.00 ansamblių pasirodymai prie Akademijos kultūros centro. Nuo 11 iki 14 13 Lenkų kultūros festivalio NAT ISI šventinis koncertas Akademijos kultūros centre. Nuo 15 iki 16 valandos jaunimo pučiamųjų orkestrų pasirodymai prie Kėdainių savivaldybės administracijos pastato. Nuo 16:30 iki 17 valandos ansamblių pasirodymai senosios rinkos aikštėje. 17 valandą Lenkų instituto Vilniuje Zbignevo Polito fotografijos parodos Lenkijos peizažas atidarymas daugiakultūrėme centre – literatų susitikimas. Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje birželio 9-ąją antradienį 17 valandą Atlaso Šiaurės rytų Lietuvos partizanų sritis pirmosios dalies pristatymas. Dalyvaus leidinio sudarytoje Rūta Trimonienė. Bus rodoma literatūrinė kompozicija Neperskaityti laiškai, nepamiršome, skirta žuvusiems Kėdainių krašto partizanams. Birželio 14-ąją Gedulo ir Vilties dieną Kėdainių miesto Kauno gatvės kapinėse prie simbolinio tremtinio kryžiaus 12 valandą mišių auka už Lietuvos tremtinius, okupacijos, genocido ir sovietmečio represijų aukas. Po mišių gėlių išnešimas į Kėdainių geležinkelio stotį prie Lietuvos okupacijos aukų atminimo lentos, atminties ir pagarbos žodžiai Lietuvos gyventojų tremties ir masinių žudinių aukoms. 11.30 autobusas į Kauno gatvės kapines lauks prie centrinio pašto. Kėdainių kultūros centre 14 valandą kino filmas Ekskursantė. Mėly moksleiviai, norintys turiningai praleisti vasaros atostogas, išmėginti save įvairioje veikloje, esate kviečiami dalyvauti projekte Etno dirbtuvės. Birželio 17.30 Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centre Arnetų name galėsite susipažinti saudimo, juostų rišimo, keramikos, vytelių pinimo, medžio drožybos, karpinių, vilnos vėlimo, siuvinėjimo, pinikų ryšimo, žvakių liejimo ir kalvystės amatais. Kūrybinius užsiėmimus ves Kėdainių krašto matininkai ir tautodailininkai. Registracija vyksta iki birželio 5 dienos. Skambinkite telefonu 86 16 93 051. Birželio 24-ąją Kėdainių rajono savivaldybės Mikalaus Daukšos viešosios bibliotekos kiemelyje 15 valandą Joninių šventė. Ein saulelį aplink dangų. Birželis yra skirtas švenčiausio Jėzaus širdies garbei. Birželinės pamaldos darbo dienomis išskyrus pirmadienius
17.45, šeštadienis 15.45, sekmadienis 11.45. Birželio 3-ąją, trečiadienį 12 val. Šventos mišios bus aukojamos už šeimas Švento Juozapo garbei. 5-ą dieną, penktadienį 18 val. Bus aukojamos sudėtinės šventos mišios aukotojų intencija iš aukų dėžučių. Birželio 7-ą dieną švenčiausio Kristaus kūno ir kraujo, devintinių šventė ir tėvo diena. Šventosios mišios 8, 10 ir 12 valandomis bus aukojamos už gyvus ir mirusius tėvus. Per visas šventasias mišias bus laiminami tėvai, dalyvaujantys pamaldose. Visą savaitę po tėvo dienos vakarinė šventos mišios bus aukojamos už mirusius tėvus. Ei, Hebrytė, liečiame visus. Ateiti palaikyti. Į Kėdainius. Mus. Bus faina. Mes už Lietuvą! Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta. Kai sieki profesionalumo. Jis sugeba nustebinti, kai nori pramogauti. Ir padeda, kai nori laimėti. Jis nepakeičiamas, kai ieškai informacijos. Jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas.